Svetlana Aleksijevič. Iš vienos pusės tai buvo tikrai baisus karas. Ir jis liko gilia Baltarusijos, kurioje žuvo tiek žmonių žaizda. Iš kitos pusės, kuomet subirėjo didžiulė SSR imperija, kad būtų bent jau surinkti likučiai, ypač ten, kur neveikia nacionalinė idėja, buvo reikalinga kokia nors konsoliduojanti mintis. Mano nuomonė, Baltarusijoje nieko konsoliduojančio, išskyrus didžiojo tėvynės karo atminimo idėją, nėra. Deutsche Welle, 2007 Liepos 9 diena. Vasara, paskutinė taikos diena. Vakarėme šokiuose, mums po 16 metų. Dar vaikščiojame būriu, kartu palydim vieną paskui kitą. Nebuvo taip, kad kažkokia pora atsiskirtų. Einame, tarkim, 6 berniukai ir 6 mergaitės. Ir štai jau po 2 savaičių tuos vaikinus tankistų mokyklos kursantus, kurie mus lydėdavo iš šokių, parveždavo luošus apibintuotus. Tai buvo siaubinga, siaubinga. Jeigu išgirsdavau, kad kas juokiasi, negalėdavau šito atleisti. Kaip galima juoktis? Kaip galima kažko džiaugtis, kai vyksta toks karas? Netrukus tėvas išėjo į šauktinius. Namie likome vieni maži broliai ir aš. Ir aš pasakiau mamai, kad eisiu į frontą. Ji verkė, aš ir pati naktį verkiau. Bet pabėgau iš namų. Parašiau mamai iš dalinio. Iš ten sugražinti manęs jau niekaip negalėjo. Man buvo naktinis budėjimas. Užėjau į sunkiai sužeistųjų palatą, guli kapitonas. Prieš budėjimą gydytojai perspėjo mane, kad naktį jis mirs, iki ryto neišlaikys. Klausiu jo, na kaip? Kuo tau padėti? Niekada neužmiršiu. Jis taiga nusišypsojo, tokia šviesi šypsena iškankintame veide. Atsisek halatą, parodyk man savo krūtinę. Seniai nemačiau žmonos. Susidrovėjau, ašgi dar nebuvau bučiavusis. Kažką ten jam atsakiau, išbėgau ir grįžau po valandos. Jis gulėjo miręs ir ta šypsena jo veide. Gete gyvenome už spygliuotos vielos. Netgi prisimenu, kad tai atsitiko antradienį. Kažkodėl paskui atkreipiau dėmesį, kad buvo antradienis. Antradienis. Mėnesių ir dienos neprisimenu, bet buvo antradienis. Atsitiktinai priejau prie lango. Priešais mūsų namą ant suolo sėdėjo jaunuolis ir mergaitė ir bučiavosi. Aplink pogromai, šaudimai, o jie bučiuojasi. Tuo taikaus vaizdo buvau sukrėsta. Kitame gatvės gale, mūsų gatvė buvo trumpa, pasirodė vokiečių patrulis. Jie irgi viską pamatė, jie pastabus. Nespėjau susivokti, riksmas, trenksmas, šūviai, aš jokių minčių. Tik pamačiau, kaip jaunuolis ir mergaitė stojasi ir jau krinta. Jie krito kartu. O paskui praėjo diena, antra, trečia, o aš vis apie tai galvoju. Juk reikia suprasti, kad jiedu bučiavosi ne namie, o gatvėje. Kodėl? Jiedu norėjo taip numirti. Žinojo, kad gete vis tiek žus ir norėjo numirti kitaip. Žinoma, tai meilė. O kas dar? Karas sutiko žmonės, kurių tėvai sėdėjo lageriuose. Taip, tos merginos ėjo į frontą, aš jų istoriją užrašiau. Jos man pasakojo, kaip veržėsi į frontą, kaip jų neleido, nes jų tėvai buvo tautos priešai. Štai tokia buvo toji karta. Tai buvo stalinistinė karta, kuriai tėvynė buvo aukščiau visko. Tai dabar žmonės nepasirengia taip greitai mirti. O tuomet žmonės mirdavo pigiai. Radijo Svoboda. 2020 kovo 4 diena. Aš su jumis sąžiningai kalbu. Aš niekada nesakau netiesos. Su Putinu kartą aptarinėjome šitą klausimą ir jis man sako, na jau ko tu taip dabar atsiskleidė ir panašiai.
aš sakau, tu žinai, šiandien pasakysi truputį ne taip. Rytoj pamirši, ką sakėjai, ir pasakysi kitaip. Ir tada tavęs paklaus, tai kada tu buvai sąžiningas? Supraskit. Ir Rusija, ir Baltarusija – tai slaviškos valstybės, kuriams reikalingas stiprus lyderis, turintis tam tikrus įgaliojimus. Tame yra jėga. Jeigu nebūtų išorinio įsikišimo, mes jau seniai būtume susitvarkę su šiomis problemomis. Jūs juk patys matote, kad šiems žygiams vadovauja Telegram kanalai. Ir jūs juk matote, kaip žmonės ten eina, neskubėdami su vaikais. Praėjusiame mitinge buvo 2/3 moterų. Tikriausiai studentai atvažiavo, studentės. 2/3 moterų. Ypatybė ta, kad mūsų vyrai ėmė slėptis už moterų ir vaikų. Tik pas mus tai buvo prieš 75-80 metų, kuomet fašistai į priekį leido moteris, o patys slėpėsi už jų. Imdavome į nelaisvę, belaisvius atvesdavome į būrį. Jų nešaudydavome, per nelyg lengva mirtis jiems. Mes juos skersdavome kaip kiaules, badydavome grūstuvais, pjaustydavome po gabaliuką. Aš eidavau žiūrėti, laukdavau. Ilgai laukiau to momento, kai iš skausmo jiems ims virsti akis, plyšti vyzdžiai. Ką jūs apie tai žinote? Jie mano mamą su sesutėmis lauže vidur kaimo sudegino. Ryte baudėjai padegė mūsų kaimą. Įsigelbėjo tik tie žmonės, kurie pabėgo į mišką. Pabėgo be nieko, tuščiomis rankomis netgi duonos nepaėmė. Nei kiaušinių, nei lašinių. Naktį teta Nastė, mūsų kaiminė, mūčia savo mergaitę, nes ji visą laiką verkė. Su teta Nastė buvo 5 jos vaikai. Julečka, mano draugė, silpniausia, ji vis sirgdavo, ir 4 berniukai. Visi maži ir visi prašė valgyti. Ir teta Nastė išėjo iš proto. O naktį išgirdau, Julečka prašė, mamytė, neskandink manęs, aš neprašysiu, aš daugiau valgytuko tavęs neprašysiu. Ryte Julečkos jau niekas nebematė. Teta Nastė, mes grįžome į kaimus, į degėsius, kaimas sudegęs. Netrukus teta Nastė pasikorė ant pajudusio savo sodo obels. Kabėjo prie pat žemės. Vaikai stovėjo aplink ir prašė valgyti. Man rodos, kad Putinas, kaip ir Lukašenka, yra savęs paties. Savo paties kažkokių idėjų įkaitas. Juk nepavyks taip lengvai peršokti. Diktatoriški režimai yra žiaurus ir patiems diktatoriams. Jie negyvena žmogiško gyvenimo. Kartą norėjau sužinoti, kas toks buvo Leninas. Ir aš skaičiau vairių žmonių atsiminimus, kažkoks tomelis buvo pakliuvęs į mano rankas. Kartais nakvojo pas darbininką. Ir darbininkas naktį pabudo, nes jis išgirdo, kad kambaryje, kuriame nakvojo Leninas, kažkas vaikšto. Jis nuėjo ir pamatė Leniną laipiojantį po knygų lentynas. Leninas atsisuko ir pasakė, aš juk šito viso neperskaičiu. Štai va toks žmogiškas išgyvenimas, kad neva tavo gyvenimas prabėgo pro šalį. O juk jis tapo savo paties paranoiškų idėjų įkaitas. Radio Svoboda, 2020 kovo 4 diena. Jeigu šiandien Baltarusija žlugs, tai kita bus Rusija. Aš nesakau, kad jūs žlugsite visgi valstybė galinga brandolinė gale. Nors ir Sovietų sąjunga buvo brandolinė gale. O kuri šiandien? Todėl neatsipalaiduokite. Kai kurie dalykai atėjo pas mus, atėjo labai netikėtai. Ne dėl neparūpestingumo, tiesiog mes to nesitikėjome. Kaip buvo galima tikėtis, kad per internetą ir telegramo kanalus sugebės taip giliai įlysti į žmonių galvas, žmonių smegenis? Žmonės pašėlo. Kai kurie žmonės tiesiog pasiutė. Aš tai prie to pripratęs.
Mes kažkaip galime tam pasipriešinti. O jaunimas? Va, apsuko galvas. O mes nustojame skaityti, nustojame užsiimti tikrąją kultūrą, muziką knygelėmis ir panašiai. Mes juk internete. Štai išaugo naujoji karta, kurią žmonės sako, mes praleidome. Mes tos naujos kartos nepraleidome. Tiesiog gyvenimas visiškai kitoks. Aš nesakau, kad prieš tokį gyvenimą turime tik kovoti. Bet ir kovoti turime. Kovoti ne tik prieš, bet ir už mūsų vaikų ateitį. Kitaip, jūs dar patys pamatysite viso to rezultatus. Jūs pagimdysite naują kariuką. Dieną mes bijodavome vokiečių ir policajų, o naktį partizanų. Iš manęs partizanai paskutinę karvutę atėmė, liko tik katinas. Partizanai alkani, pikti, vedasi mano karvutė, o aš paskui juos. Gal 10 kilometrų ėjau, meldžiau, gražinkite. 3 vaikus alkanus troboje ant krosnės palikau. Traukis, tėtulė, pagrasino, nes nušausim. Pamėgink per karą rasti gerą žmogų. Savas savo polė. Buožių vaikai grįžo iš tremties. Jų tėvai žuvo ir jie tarnavo vokiečių valdžiai, keršijo. Vienas nušovė troboje seną mokytoją, mūsų kaimyną. Tas kažkada įskundė jo tėvą, išbuožino. Buvo aršus komunistas. Vokiečiai pradžioje paleido kolūkius, davė žmonėms žemės. Žmonės atsikvėpė po Stalino. Mes mokėjome duoklę, tvarkingai mokėjome. O paskui pradėjo mus deginti. Mus ir mūsų pirkes. Gyvulius išvarydavo, o žmonės sudegindavo. Oi, dukrelė, aš žodžių bijau. Žodžiai baisus. Gerumų gelbėjusi. Niekam nenorėjau blogo. Visų gailėjau. Po karo žmogaus gyvenimas buvo bevertis. Pateiksiu vieną pavyzdį. Važiuoju po darbo autobusu, staiga pasigirsta šūksniai. Laikykit vagį, mano rankinę. Autobusas sustoja, iškart grūstis, jaunas karininkas išveda į gatvę berniuką, deda jo ranką savo ant kelio ir trekšt perlaužė ją. Iššoka atgal ir mes važiuojame. Niekas neustojo berniuką, nepašaukė milicininko, neiškvietė gydytojo. O karininko visa krūtinė vienu kovinio apdovanojimu. Suskatau išlipti savo stotelėje, jis nušoko ir padavė man ranką. Prašom, mergaitė, toks galantiškas. Dabar tai atsiminiau. O tada visi dar buvome karo žmonės, gyvenome pagal karo metų įstatymus. Argi jie žmoniški? Aš istorijos mokytoja. Kiek prisimenu, istorijos vadovėlis buvo perrašytas 3 kartus. Mokiau vaikus iš 3 skirtingų vadovėlių. Klauskite mūsų, kol mes gyvos. Neperrašinėkite paskui be mūsų, klauskite. Žinote, kaip sunku užmušti žmogų. Dirbau pogrindyje. Po pusmečio gavau užduotį įsitaisyti padavėją karininkų valgykloje. Jauna, graži, mane priėmė. Turėjau pripilti nuodų į sriubos katilą ir tą pačią dieną išeiti pas partizanus. Jau buvau prie jų pripratusi, jie priešai, bet kiekvieną dieną tu juos matai, jie tau sako, dankešion, dankešion. Tai sunku. Žudyti sunku. Žudyti baisiau nei numirti. Aš visą gyvenimą dėščiau istoriją ir visada nežinojau, kaip apie tai papasakoti. Kokiais žodžiais. Tikriausiai aš visgi persidėjau. Na, įjungiai lygintuvą ir čia aš prieš rinkiminę kalbą. Lygintuvą išjungiai Lukašenką, elektrinį virdulį įjungiai Lukašenką, televizorį įjungiai Lukašenką ir panašiai. Ir ypatingai tikriausiai kažkuriai žmonių daliai truputį atsibodo. Bet tai ne pagrindinė priežastis. Ne pagrindinė. Antroji tikriausiai viena iš pagrindinių. Aš sakau, kad tai panašu į kažkokį menkos buržuazinės revoliucijos elementą. Pas mus atsirado buržujukai,
Turtingi žmonės, aitišnikai, kurias aš sukūrėjau va šitomis rankomis, jiems suteikdamas tokias sąlygas, kad kitur geresnių pasiūlyti niekas negali. Kodėl negali? Nes šalis rami, tyli, stabili. Dari, ką nori ir jokių mokesčių. Geriau būti negali. Ir atsirado nauja kategorija. Neblogai gyvena. Ir ko jie užsimanė? Jie užsimanė valdžios. Ir taip toliau. Štai kurį šio konflikto esmė. Jie, Putinas ir Lukašenka, jie gailisi, kad monarchijos nėra. Kad jie nėra įgalus perduoti savo valdžią paveldėjimo būdu. O jie to labai norėtų. Nes jau pavargo žaisti šitą primityvę demokratiją, kurią niekas netikė. Aišku, tenka paklusti žaidimo taisyklėms. Be abejo ir gaila žmonių, kurie gyveno kaip ir ne savo gyvenimą. Na, pinigai, na, milijardai, būtai, rūmai. Bet tai juk nedaro žmonių turtingesnių ar laimingesnių. Vyrai visą laiką matuojasi savo pasiekimais. Bet tik pasiekęs viršūnę, žmogus supranta viso to kainą. Jis supranta, kad draugų aplinkui nebėra ir kad šalia beliko tik priešai. Radio Svoboda, 2020 kovo 4 diena. Garsusis Stalino įsakymas numeris 227. Nežingsnio atgal. Pasuksi atgal, sušaudys. Sušaudys vietoje. Arba į tribunolą ir specialiai sudarytus bausmės batalionus. Ten pakliuvusius vadindavo mirtininkais. O ištrukusius iš apsupties ir pabėgusius iš nelaisvės į filtravimo lagerius. Mums iš paskos eidavo užkardomieji būriai. Savi šaudė į savus. Šitie vaizdai mano atmintyje. Paprasta laukimė. Po lietaus šlapia purvas. Klupo jaunas kareivis. Su akiniais. Kažkodėl jie be paliovos skrinta. Jis juos pakelė. Po lietaus. Inteligentiškas leningradietis berniukas. Trilinijinį šautuvą iš jo atėmė. Mus visus išrikiavo. Visur balos. Mes girdime, kaip jis prašo, prisiekinėja, maldauja, kad jo nešaudytų, namie mama viena, pravirksta ir čia pat jį tiesiai kakton, iš pistoleto. Parodomasis šaudimas, bet kuriam tai bus, jai susviruos, kad ir vieną minutę, vieną. Tai jų užduotis, padėties stabilizavimas, tai jų užduotis, išlaikyti šalį. Jie pažeidė įstatymą? Ne. Vienintelis dalykas, kuris man nepatinka, tai... Na, pas jūs rusus, na, kaip ir pas mus visus, sovietinius žmonės, gulinčią nemušą. Ir kai aš pamačiau tuos kadrus, kur ten... Aišku, jis ten kažkur kažką pridirbo. Aišku, jis bėgo nuo susidūrimo. Ir žinote, kai žmonės susijaudinė, jis gavo. Aš atvirai, vyriškai jiems pasakiau, net susitikimo metu, vaikinai, šito aš nepalaikau. Nereikia gulinčio nemuša. Nenuteisiu. Jeigu ne šie vaikinai, mes su jumis čia nesėdėtume. Ir reikėjo juos taip atakuoti. O kaip? Taip, gatvėje gavo. Kaip čia taip? Jūsgi čia agresija. Parodėte, sulaužydami įstatymą. Jie vienas kito nekenčia. Po 12 kartų teisti jie va taip, va, ant kraujo. Jie jų nekenčia. Jie ten visus mentais laiko. Net kareivius, kurie ten saugo, jiegi net ne milicija. Bet jiems, matai, mentai. Ir va, kai jie girti prasirūkė. O jų buvo 60%. Bet ne visi buvo girti ir narkomanai, bet 60%, taip daktarai patvirtino. Jie puolė prie mūsų vaikinų. Ir aišku, šie atsakė. O 39, 40 vaikinų, kurie sulaužyti ir sulaužytais stuburais iš Omono, jie vis dar guli ligoninėje. Ir kai kurie jau niekada neatsistos ir prie savo žmonos neprišliauš. Štai kur situacijos esmė. Ir kodėl tie vaikinai nukentėjo?
dėl to, kad jie gelbėjo šalį ir įvedė tvarką? Tikriausiai anksti dar tai analizuoti, kaip aš sakau. Bet tai mano skausmas. Aš negaliu teisti tų vaikinų, kurie gynė, aš taip manau, ne tik valstybę, bet ir mane. Į nelaisvę moterų kariškių vokiečiai neėmė. Iš karto sušaudydavo arba vedžiodavo prieš savo kareivių rikiuotį ir rodydavo, štai girdinė moteris, o įsigimėlis. Ir mes visada du šovinius laikėme savo. Du, jeigu užsikirstų. Mūsų medicinos sesuo pakliuvo į nelaisvę. Po dienos, kai atkovojome tą kaimą, visur voliojasi negyvi arkliai, motociklai, šarvuotieji transporteriai. Radome ją. Akis išdurtos, krūtis nupjautos. Ją pamovė ant kuolo. Šaltis, o ji baltut baltutėlė ir visi plaukai žili. Jai buvo 19 metų. Jos kuprinėje radome laiškus iš namų ir žalią guminį paukščiuką. Vaikišką žaisliuką. Puolame. Pirmosios vokiečių gyvenvietės. Mes jauni, stiprūs, 4 metai be moterų, Rusijose vynas, užkandžiai. Gaudėme vokiečių merginas ir 10 žmonių privartaudavo vieną. Moterų trūko, gyventojai bėgo nuo sovietų armijos, imdavom jaunas mergaitės, 12-13 metų. Jeigu jį verkdavo, muždavome, ko nors užkimšdavome burną, jai skauda, o mus juokinga. Dabar nesuprantu, kaip galėjau. Berniukas iš inteligentiškos šeimos. Bet tai buvau aš. Bijojome tik vieno, kad mūsų merginos to nesužinotų. Mūsų medicinos seserys. Prieš jas buvo gėda. Karo pradžioje man 19 metų. Buvau pasiųsta į pašto darbuotojų kursus ryšių mokykloje Gorkyje. Baigusi kursus išėjau į veikiančią armiją. Tarnavau pulko pašte karininkė. Savo akimis mačiau, kaip priešakinėse pozicijose gavę laiškų žmonės verkdavo, bučiuodavo vokus. O daugelio artimieji buvo žuvę ar gyveno priešų užgrobtoje teritorijoje. Negalėjo parašyti. Tada rašydavome laiškus nuo nepažįstamosios. Brangus kareivi, tau rašo nepažįstama mergina. Kaip sekasi mušti priešą? Kada grįši su pergalė? Naktimis sėdėdavome ir kurdavome. Per karą parašiau 100 tokių laiškų. Niekas negali mūsų išgelbėti, išskyrus meilę. Neapykanta mūsų neišgelbės, mūsų išgelbės tik meilė. Meilė mus gali išgelbėti plačiaja prasme, kuomet mes mylime žmonės ir pasaulį. Aš manau, kad mūsų politikai, jie neskaito knygų. Jie nežino poezijos. Man šiuolaikinis politikas tai Vaclavas Havelas, tai Obama. Aš kartą laikraštį perskaičiau, kad išeidamas atostogų, Obama su savim pasiima 10-12 knygų. Rimtų knygų, ne apie politiką, meninę literatūrą. Aš iš karto pajutau to politikų minties diapazoną. O ką mes girdime apie mūsų politikus? Kokie pas juos super naujoviški ginklai? Kiek su jais galima nužudyti žmonių? Iš karto darosi baisu dėl pasaulio. Labirint.ru 2018 Liepa. Buvau teatre. Prasidėjus pertraukai, kai jūs įdegė šviesa, pamačiau. Visi jį pamatė. Kilo aplodismento audra per kūnyje. Vyriausybės ložėje sėdėjo Stalinas. Buvo areštuotas mano tėvas, lageriuose dingo vyresnysis brolis. Nepaisant to, apėmė toks džiugesys, kad man iš akių pasipylė ašaros. Alpėjo iš laimės. Visa salė atsistojo. Stovėjo ir plojo 10 minučių. Tokia atvažiavau į karą, kariauti. O kare išgirdau tylių pokalbių. Naktimis sužeistėjo rūko koridoriuose.
Kas miega, o kas nemiega. Kalbėjo, dingo tūkstančiai, milijonai žmonių. Kur? Ukrainiečiai pasakojo, kaip jos varė į kolūkius, kaip tramdė, kaip Stalinas organizavo badą. Patys jį vadino Holodomoras. Išprotėjusios motinos valgė savo vaikus. O žemė ten tokia derlinga, kad pasodinus rykštelį išauga gluosnis. Vokiečiai belaisvėje pylė į siuntinius ir siuntė namo, tokia ir riebita žemė. Metras juodžemio, derlingų sluoksnio. Kalbėdavosi tyliai, pusbalsiu. Niekad nesikalbėdavo grupė žmonių, o visada tik dviesi. Trečias nereikalingas. Trečias įskus. Anekdotai. Papasakosiu, kad nepravirkčiau. Vadinasi taip. Naktis, barakas. Skaliniai sėdi ir kalbasi tarpusavį, kas už ką sėdi. Vienas sako už teisybę, kitas sako už tėvą, o trečias sako už tinginystę. Kaip kiti stebisi? A, va taip. Buvom svečiuose, vakarojom, sėdėjom, pasakojom anekdotus, grįžom namo, buvo vėlų, žmona ir klausė, na kaip, dabar eisim skusti ar ryte? Ai, ryte, sakau, noriu miego. O ryte atėjo mūsų. Jokinga? O joktis nesinori. Verkti norisi. Verkti. Neseniai buvau nuvažiavusi pas savo fronto draugės į Ukrainą. Jos gyvena dideliame kaime prie Odesos. Vidury kaimo stovi du obeliskai. Pusė kaimo išmirė badu, o visi vyrai žuvo kare. O kaip suskaičiuoti Rusijoje? Dar žmonės gyvi, eikite ir klausinėkite, kad būtų aprašytos visos mūsų kančios, begalinės mūsų ašaros. Mergaitė tu mano. Broliai mano, vyrai brangieji, iš po Maskvos kartų man tenka jums rašyti. Ir ko gero jau paskutinį kartą. Kartu palikti gimtąją žemelę ir jūs, mano brangus tautiečiai. Sušala krūtinė, suskausta širdis, bet negaila man žūti už savo tiesą. Priimk tautą mano nuoširdų priešmirtinį žodį, nes jis, kaip iš to pasaulio, tik tavo gerovėj užrašomas. Nėra tauta didesnės laimės šioje žemėje, nei turėti proto ir išsilavinimą. Tik tuomet žmogus gali gyventi teisingai, turtingai. Tik tuomet, kai pasimeldžia Dievui, jūs išsitarnauja dangų, nes tik praturtintamas savo intelektą mokymusi, jis praturtins savo širdį ir savo tautiečius pamils. Bet kaip diena ir naktis nevaldo kartu, taip ir tikrasis mokslas yra nesuderinamas su maskvietiška vergija. Kol ji pas mus nebus nieko. Nei tiesos, nei brolybės, nei tikrojo mokslo. Jie mus kaip gyvulius nuvarys ne į gerovę, o į žlugimą. Todėl tauta, kai tik išgirsi, kad tavo broliai prie Varšuvos kovoja už tiesą ir laisvę, nelik nuo šaly. Ir paėmusi viską, ką turėsi po ranka, dalgi, kirvi, visa gausa, eik ir kovok. Už savo žmogiškumą, už tautinę teisę, už gimtąją žemę. Nes tauta, aš tau už Pamaskvos kartų visakau, kad tik tuomet tu galėsi gyventi laimingai, kuomet virš tavęs nebus Maskolio. Konstantinas Kalinauskas, 1864 m. kovas.